Ом намо Бхагавате Васудевая. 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 Скажите, мы снимаем Бхагаватам, первая гиз мантра дали. Viešpats Krišna išvyksta į dvarką ir šiandien 19 tekstas. Ašrujanta šiša. Ašrujanta šiša. Ašrujanta šiša. Ašrujanta šiša. Satya. Satya. Santyas. Santyas. Satyas. Satyas. Ашруянта шиша сатьяс. Ашруянта шиша сатьяс. Татра. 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 Две джери там. Две джери там. Татра. Татра. Две джери там. Татра. Татра. Две джери там. Ашруянта шиша сатьяс. Татра. Татра. Две джери там. Ашруянта шиша сатьяс. Татра. Татра. Две джери там. Нану рупа нурупашча. Нану рупа нурупашча. Нану рупа нурупашча. Нану рупа нурупашча. Ниргунасья. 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 Гунатмана. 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 Ниргунасья гунатмана. Ниргунасья гунатмана. Ашруянте шаша сатьяш. Ашруянта шиша сатьяс. Татра татра две джери там. Татра татра две джери там. Нану рупа нуру паща. Нану рупа нуру паща. Ниргунасья гунатмана. Ниргунасья гунатмана. Ашруянта шиша сатьяс. Ашруянта шиша сатьяс. Татра татра две джери там. Татра татра две джери там. Нану рупа нуру паща. Нану рупа нуру паща. Ниргунасья гунатмана. Ниргунасья гунатмана. Ашруянта шиша сатьяс. Ашруянта шиша сатьяс. Татра татра две джери там. Татра татра две джери там. Нану рупа нуру паща. Нану рупа нуру паща. Ниргунасья гунатмана. Ниргунасья гунатмана. Ашруянта шиша сатьяс. Ашруянта шиша сатьяс. Татра татра две джери там. Татра татра две джери там. Нану рупа нуру паща. Нану рупа нуру паща. Ниргунасья гунатмана. Ниргунасья гунатмана. Ашруянта шиша сатьяс. Татра татра две джери там. Нану рупа нуру паща. Ниргунасья гунатмана. Ашруянта шиша сатьяс. Ашруянта шиша сатьяс. Татра татра две джери там. Татра татра две джери там. Нану рупа нуру паща. Нану рупа нуру паща. Ниргунасья гунатмана. Транскритас. Ашруянта. Ашруянта. Пасигирздаво. Пасигирздаво. Ашиша. Ашиша. Палайменимый. Палайменимый. Сатья. Сатья. Тисингус. Тисингус. Татра. Татра. Тян. Тян. Татра. Татра. Шан. Шан. Дведжа и рита. Дведжа и рита. Ишмокету брахману лупу. Ишмокету брахману лупу. На. На. Не. Не. Анурупа. Анурупа. Притинкантис. Притинкантис. Анурупа. Анурупа. Притинкантис. Притинкантис. Ча. Ча. Тепат. Тепат. Ниргунасья. Ниргунасья. Абсолютуй. Абсолютуй. Гуна атмана. Гуна атмана. Отлеканчам жмогос вейдмане. Отлеканчам жмогос вейдмане. Люди уж косы смолоны, что за свободу свертилась в комментариях. Шла повода ки? Да. Ты венур, ты китур, пасигирздаво палайменимой вешпачвей. Норский каз гигали палайменте абсолюта беседангстнанты жмогу сишори. Ты венур, ты китур, пасигирздаво палайменимой вешпачвей. Норс каз гигали палайменте абсолюта беседангстнанты жмогу сишори. Комментарий. Čia iš vienos, čia iš kitos pusės pasigirsdavo vedų palaiminimai skirti Dievo asmeniui Šri Krišnai.
Kadangi viešpats slėpėsi po žmogaus išorė, atėjusi Maharadžos Jutvištiros pusbroliu, šie palaiminimai jam visiškai pritiko. Tačiau draugėje buvo ir netinkami, nes viešpats yra absoliutas ir neturi nieko bendro su tuo, kas sąlygiškai kyla iš materijos. Jis nirguna, tai yra neturi materialių ypatybių. Tačiau jis kupinas transcendentinių ypatybių. Transcendentinio pasaulyje nėra prieštaravimo, o reliatyviame pasaulyje viskam yra savo priešingybė. Reliatyviame pasaulyje balta yra juodo priešingybė, o transcendentiniame pasaulyje tarp balta ir juodo skirtumo nėra. Todėl iš visų pusių sklidę mokytų brahmanų žodžiai, laiminantis absoliučią asmenybę, atrodė prieštaringi, nes jie buvo skirti absoliutui, todėl prieštaravimo juose nėra, jie transcendentalūs. Šią mintį paaiškina toks pavyzdys. Viešpats Šri Krišna kartais vadinamas vagišium. Tarp savo tyrų baktų jis pagarsėjo Mahana Čoros vardu. Dar būdamas vaikas, Krišna Vrindavanoje vogdavo iš kaimynų sviestą. Nuo to laiko jam prilipo vagišiaus vardas. Nors visi žino, kad Krišna vagišius, jis yra garbinamas, o materialiame pasaulyje vagis ne tik, kad nesulaukia garbės, bet yra netgi baudžiamas. Krišna absoliutus Dievo asmuo, todėl jam pritinka viskas. Ir nepaisant visų prieštaravimų, jis lieka aukščiausias Dievo asmuo. Ашруянта шиша сатьяс татра татра дведжерита нанурупа нурупаща ниргунася гунатмана. Ты вену, ты китур пасигирздава палаймину вешпачи, но сказ гигали палаймит абсолюта, бесидангстанти жмогаус ишой. Че вес мы дар скидуме виса та история, арба момента, кэй Кришна рожиси ишвихти иш Хастинапура и Дварака. Pamenam, pasibaigė išėjų iš šito materialaus pasaulio į dvasinį sugrįžtą Višmo dievą. Ir Višpats Krišna atsisveikinė su visais, su Jutkištyra, su Pandavais, vis ruošėsi išvykti. Ir mes, jaunasik, perskaitėm šlogą 18 prieš tai būsiu, kad Udhava ir Satyakis ėmė vėduoti, Višpatį vėduoklėmis ir jis jau sėdė vežime, kuris buvo nubarsytas gėlėmis, žiedlapiais ir Višpats duoda ženklą važiuoti. Ir va čia dar aplinkime, matot, kaip parodo, kiek Višpačių skirma šlovės, atrodo, kad ten sėdo vežimą ir važiuoja, bet čia vis rodo, kad visi šlovino, visi džiaugiasi, duoda dar momentą, aplinkybę, tą akimirką pabūti su jo, suvokti, mes suvoktume visą jo šlovę. Ir čia sako, tai vienu, tai kitur pasigirsdavo palaiminimą viešpačiu. Čia Sudagos Vamės, Namišranius, miške, atrodo išminčiams, matot, ką ten pasakot išminčiams, bet tas skleidžia tokias, subtilias dalykas, kiekvieną akimirką sustabdo, atrodo, va, tik išvažiavimo, išdalina tą laiką, ten viskas būna dažniausiai greitai, nepastebi, sėdami mašiną ir važiuojami čia. Sudagos Vamės karpa tą laiką, kaip ir dėlioja, kad mes pajaustumėm, kad čia vis dėlto viešpat ne bet kas, ir kaip sunku išleisti, kai jis va kažkur ruošiasi išeiti, čia kaip ir išeina iš gyvenimo, kaip ir jis dingsta, reiškia, iš dvaro, iš Hastinapuro, ir, kaip netenki malonės, kaip iš dvasinio pasaulio tų polės, tu daugiau jau gal nematysi, suprantat, kiek gilu tai, kad visi va tai suvoktų, čia taip suprastų, jis išminčiams, šiandien bet kam pasakų išminčiams, Namišranius miške, kad draugai išpats jau ruošiasi išvažiuoti ir čia vat visi šlovinai dar. Atrodo, kam tam pasakot, ar ne kažkokius įvykius pasakot, bet čia vat ir subtiliausiai dalykai, tokie giliausiai. Nes kaip randi viešpatį, labai sunku jį atrasti. Ir čia visi šlovinai, ir čia jau Šila Prabhupada, reiškia, komentarė, matot atskleidžia, sako, nors viešpats, reiškia, dėjusi Maharadžos Jutvištiros pusbroliu, kaip tokie pašlovinimai kaip ir tinka. Reiškia, tačiau, iš tikrųjų, sako, šie palaiminimai, reiškia, jam kaip ir nepritiko. Reiškia, jis yra absoliutus. Jį varžai kaip ir to pačiu, reiškia. Jis iš vis niekada nedingsta. Jis amžinai yra mūsų širdyse. Tačiau tuo metu Hastinapuro gyventojai matė jį vizualiai, ko mes, sakykime, negalim matyti, labai sudėtinga. Mes matome jo formą. Čia yra forma, bet labai sunku jį priimti, ne? An kiek turi būti švarus, tas matantis, suvokintis, kad tu galėtum džiūgauti, kiek reikia tą širdį
pravalyti, kad taip tą pajaustum. Ir jaučiat, kaip kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką gilėja meilė. Gurusundaroms, ne? Iš kėdyvybės, kurios čia yra. Bet aš kartais, kai atina kažkas, įvedu žmonės čia irgi parodyti kaip dievybės, jie nesureguoja tiek, nedžiugojo, kaip mes nešokam. Jiems tai dar atrodo ne ta forma. Taip ir tada, kai viešpats išvyko, iš Hasanapūro ne visiems jis buvo viešpats. Aišku, jau tuo metu praktiškai buvo prašluota ta visa, tie, kas jo netikėjo, sakykime, kuravo visą giminę, liko tik tai Ištratka su savo žmona. O prieš tai jie irgi visi matė kuravo, sakykime, matė viešpatį, bet nepriėmė jo. Kaip lygių su lygių kalbėjo, jis taip sau leidžia. Jis leidžia, kaip jis su lygių šitai kalbėti. Dar daugiau jis ten leidusi žaidinėjimas, pamenam, reiškia. Ir kiek gudravo, sakykime, Šakūnį su Duryodhana, kad gauti Krišnos, sakykime, kariuomenę, kad galėtų kauti su pusė, arba kiek reikėjo įdėti tam, kad, nu, jiems atrodė, kad Krišna paprastas žmogus, reiškia, nepriėmė. Ir čia Prabhupada sulygina, reiškia, jis sako, kad viešpats, reiškia, yra absoliutas ir neturi nieko bendra, kas yra sąlygiška, kas kyla iš materijos. Jis nirguna, reiškia, neturi materialių ypatybių. Jį neįtakoja trys materialios kūnos, labai paprasta, kad mes suvoktume. Neįtakoja. Nei neišmanimas, nei aistra, nei dorybė. Visiškai. Sunkiai suvokime. Ir Vedos apibrėžė, kas yra absoliutas. Sako, absoliutas yra tas, kuris neturi trūkumą. Mes ten pasąmonėje ieškom, reiškia, tuo absoliutą iš tikrųjų. Ieškom santykiuose, žiūrėkit, kai surandi žmoną, kai surandi vyrą, atrodo jau viskas ten taip gražu, tu atmeti visus trūkumus, net jaunos panelės, moteris net nepastebi, kad tas jaunikis, su kuriuom jos toksis rūko geria. Ten iš sielos gelmių žvelgia, nes įsimyli kaip dievą. Tačiau paskui žiūri, kad tas vyras netinkamas, nevykdo pareigas, jis turi daugybę trūkumų. Vyras veda žmoną, bet tačiau žiūri, kad daugybė trūkumo. O aš Amerikoje įsidėjau dabar, tas dvi savaitės ir buvo konsultacijų, daug nemažai, irgi šeiminių santykių. Net viešai išreiškia, kai kurie vyrai tokie geri, nu, ta prasme, būna, žinote, arba vienas kažkaip iški pažengi, bet vidu vis tiek yra trūkumo, arba kitas pažengi. Ir va, vyrai taip ir sako, nu, bus neferkis, sako, mano žmona, aš dirbu ten darbe, nu, 16 valandų, kiek, daug išdirbu. Mane namuose tenais yra su vaikučiu, bet aš pareinu, jinai savaitę virtuvės nesišluoja. Jinai sako, savaitę neišt... virtuvės stovė džiuvyklą. Jinai sako, savaitę drabužių neišdžiausio, taip ir atinu. Valgyti nepadaro, aš pareinu, sako, aš sakau, noriu valgyti. Jinai sako, nu, tai kas daryk. Ir taip vyrai, nu, suprat, kai mes gadinam tos šeiminius santykius, reiškia, nu, atrodo nedaug tikrai. Jis atiduoda viską, kaip sako, neištrūkai susitinku, neišgeriu, nieko, aš jai parnešu visus pinigus. Ir jis jau nebeiškinčia, ten 8 metus išgyvenė, sako, ar jūs kaip turis negalit padaryti, kad nu, jinai ką nors daryti. Ir tas moteris pašoka, nu, žinot, bėga, jinai neiškinčia tos gėduos, žinot, kaip, nu, tipo, ją pažemino. Nu, gaunat, žinot, klaidingas ego sureaguoja, kad, nu, tu mane pažeminai, tu atskleidžiai didžiausią paslaptį, kad aš esu tinginė. Nu, taip gaunas viduj, žinot, atskleidžiai didžiausią paslaptį, atidengiai mane, kokie esu, ir bėginai. Bėga ten ir kažkur virtuviai verkia, sakyma, ne, kokį pusę valandą, su valandą. Kol kažkas ten ramina, vėl atveda, vėl nesėdė, bet jau nepatogiai. Nes čia atsklydė, ką, nu, kas ta vieta nėra tokio. Nu, baisaus. Ir o kitas paskui atvažiuoja irgi, sako, aš negaliu, sako, aš dirbu darbe, ten su kuriuo verslą, viską parinu, namo, jinai nebadaro valgyti, sako. Iš vis, nu, man baisu, sako, nu, kaip gyventi, jis gaunas pretenzijos, vyras. Jei prašo, sako, nepyksta, o kad tu lendi, ko man tą sakai, aš turiu tiek reikalų, čia man reikia išbūti iš vis vienai, o vienai išbūti labai sunku, nu, net nieko neveikiant labai sunku, žinot, nu. Tai va, tai materialiam pasaulyje yra pilna trūkumų, nors jis yra, nu, tobulas iš tikrųjų, sako, šitoje visato nieko netrūksta. Netrūksta tuo atžvilgiu ir atveju, jeigu mes esam švarūs, tada iš tikrųjų nieko netrūksta. Tu viską matai kaip sielas. Bet va, tas materialus pasaulis yra to ypatingas, kad čia mūsų sąlygoje. Iš karto. Vat kūnas materialus, jis jau turi savų problemų. O tai reikia tik atsikėti, o neatsikėti, jeigu vėlai neįmėgoti. Šitai jis nori miego, tas kūnas sako tau ir peršo minti, kad reikia miegoti. Nu, viskas sąlygoje. Ir čia
Absoliutas reiškia, neturi trūkumų, neturi priemošų, tyras. Mes turbūt nerasim šitam pasaulyje net tyro metalo, jis net auksas turi priemošų kažkokiu. Tai reiškia, kad jį išgrinint, jie valo, degina, lydo, sakykime. Turi viskas priemošų. Toliau, absoliutas reiškia, kad asmenybė visiškai nepribūta jokiamis teisyklėmis, išmintimis arba kvalifikacija. Reiškia, Krišnos absoliutas, taip, jį niekas neriboja. O mes pakalbėsim toliau, kaip ten sakoma, Prabhupada kaip ir priveda tą pavyzdį Mohana, reiškia Čiora, kad Krišna reiškia vagišius. Tai kas tinka mums, netinka jam. Reiškia, jį absoliutai neriboja niekas. Absoliutas. Absoliučiai niekas. Ir niekad jokia išimtis. Toliau, absoliutus reiškia, kad jis yra pats savo pakankamas. Krišna pats savo pakankamas. Mes savo patys nepakankami. Krišna gali be visko apsieit, mes negalim, žiūrėkit. Mes be valgio, be miego, be gėrimo. Net be santykių negalim būti. Nu, moteris kartais, kai būna namuose, čia jų pareiga, kaip sakant, auginti vaikus, jau sako, aš išprotėsiu, aš noriu darbą. Aš patys, aš negaliu namuose būti. Reiškia, jau turi, atrodo, mylimą asmenybę savo vaiką. Turi net santykius, tau vaik vyras grįžt vakarė, tau parneš. Jis irgi gal vienas kažkur sėdė, arba vairuotojai važiuoja, tralais. Jis irgi vienas. Važiuoja kartais tam, kaip Amerikai, tam 5 dienas važiuoja, savo pavažiuoja, jis nebūna be šeimos žmonėms. Žmonėms labai sunku išbūti vieniems. Bet kartais moteris nepakeli irgi tos vienos, arba vyrai nepakeli. Savo reikia draugų. Turi, atrodo, žmoną, turi vaikus, bet savo, man dar draugų reikia. Jis palieka žmoną, ne kažkur žaidžia, kažko užsiima, reiškia, neišbūna. Tai va, viešbats yra savo pakankamas. Mes dar ribuoti ir tų kūnų, kaip sakau, negalim valgyti. Nevalgę būti, negalim nepamiegoję, negalim būti neišgėrę, į tualetų negalim būti nuveikti nebuvę. Va kaip mūsų riboja. Ir absoliutą apibūdina, reiškia, Brahmo Samkito teiginys, sakoma, Išvara Parama Krišna, Stačita Nanda Vigraha, Anadira Dev Govinda, Sarva Karana Karna. Krišna žinomas kaip Govinda, reiškia, aukščiausias Dievas, nuo Išvara. Jis turi amžiną, palaimingą, dvasinį kūną, vigrachą. Ir jis yra viso ko šaltinis, adėl. Jis pats neturi jokio šaltinio, yra pirminė visų priežasčių, priežastis, karna, karnam. O įsiklausykime tuos žodžius. Čia viską pasako, reiškia. Išvara parama krišna, sačita nandana vigracha, nadir adir govinda, sarva karana karnam. Jis yra aukščiausias dievo asmo. Nėra už jį aukštesnių jokių dievų. Ir po šiai dienai, vat, kas Indijoje mes važiuosi, pamatysi daugybę galingų yra šventyklų, daugybę galingų murti laukia, murti nuo statulos. Pamatysim, ten netoli yra Hanumano, kitų galingos, kaip ten 5-10 aukštų namai tokios pastatytos, reiškia, paminklai, jo šlovina, reiškia, pusdėvis. Bet aukščiausias vis dėlto yra aukščiausias dievo asmo. Tik žmonės taip smunko, taip jie suvokė. Kaip Egipto civilizacija, sakykime, garbina Saulės dievą Ra, ar ne, arba pas mus, sakykime, čia pagaminybė buvo likusi Baltijos šalyse, čia, nu, čia Latvija daugiau, Lietuva, Prūsai, garbino gamtos, va, kažkokius dievus. Bet tie visi pusdieviai semėsi stiprybės iš jo, viskas išėjo iš jo, jis išvaro aukščiausio dievo, ir jis turi amžiną. Palaimingą dvasinį kūną, vigrachą. Jis yra visako šaltinis, reiškia, viskas išėna iš jo. Sunku net suvokti, kad reiškia, viskas randasi jame. Kad iš jo išeina. Sunku, iš vienos asmenybės. Ir užtai kyla prieštaravimo, kai niekas net brahmo nesuvokia, kad tas piemenukas, tas Krišna ten, kuris gano tuos viršikus, reiškia, gali būti dievo aukščiausias asmuo. Kad jis viską valdo, net brahmo net nesuvokia. Sunku suvokti, jis suvokia, kaip mūsų protui, sunku tai suprasti. Kad jis va ten vagė sviestą, kilo prieštaravimą, kaip, kam, dėl ko, ar ne. Ir jis sako, neturi kito šaltinio, reiškia, jam niekas neduoda jokios energijos, jis pats iš savęs. O tokia asmenybė, vienintelė, daugiau tokios nėra. Visoji kūrinėjo, vienintelė. Krišnos niekas nepakimdė. Krišna niekas neįsakinėja. Krišna niekur nesimoko, viskas išėna iš jo. Iš viso, kokia kūrinėja. Koks materialus pasaulis, kokia vieniau šita mūsų visata nesuokima, neįmanoma jos aplėkti, aplankyti. Jeigu dar žemė gali per gyvenimą tada čia spėkti, aplakstyti, va tą mažą mūsų tą salelę, čia sala, viena yra iš salų,
reiškia, mūsų žemė. Gali dar kažkiek apeiti, aplakstyti, tai jau šitos visatos tu neplakstysi. Jinai tokia didelė. Nepamatysi visko. Ir jis visą tai su... Ir čia visada tik vienas grūdelis. Šitai toj materialioj kūrinijoj. O kiek bendrai kūriniai, jeigu jo planeta, Goloka Vrindavana, tas lotoso žiedas, kur gyvena Krišna, yra didesnis už visus dvasinius pasaulius ir už visą materialų kosmosą. Viena planeta, kur jis gyvena. Nu, protų niekaip neišeina, jis protas toks ribotas, matot, niekaip neišeina suprasti. Ir viskas iš jo išeina. Viskas iš jo išeina. Ir jis dar, be to, iš dvasinio pasaulio ateina čia, dar pažaidžia kažką tai. Pažaidžia paprastą žmogų. Va čia jau nebesuokina. Užtat visi, nu, va tuo metu kauravai buvę, nesuokia, kaip čia ateina aukščiausias dievas mokė, kaip jis čia žaidė. Laikė jį visko, nu, magas, gal burtininkas, gal dar jogas kažkoks mistinės galias gal turi, kad jis tai būrė, reiškia, kažką tenais. Įžeidinėdavo, kaip sakiau, viską, nesuokia. Net matydami jį nesuokia, jis aukščiausias dievas mokė, nepripažįsta. Ir, pravada sako, iš paskubinas transcendentinių patybių, transcendentinio pasaulyje nėra prieštaravimo, o realybėje pasaulyje viskam yra savo priešingybė. Realybėje pasaulyje balto ir juodo priešingybė, o transcendentinio pasaulyje tarp balto ir juodo skirtumo nėra. Kodėl nėra? Labai paprasta. Čia kiekvienas tas daiktas, mano tarp aplinkybė, turi kitą ypatybę. Čia mes viską skirstum, geras, blogo. Ten visi daiktai, arba nu, visos gyvos būtybės turi jau savo tą transcendentinę absoliučią pusę. Atsiprašau. Ten nebūs tas balta arba juoda blogas. Suprantat, ten viskas yra gera. Ir ten viskas yra amžina, čia viskas yra mirtis. Čia bet kas, va šitas namas mirtis, jisai sunyks. Čia šitas kūnas sunyks, mes sunyksim, va, kaip kūnai, neliks tų kūnų, viskas ištirps. Ir kiekvienas daiktas turi ypatybę, arba jis matot, atneša kažkokį blogį arba gėrį, ten nėra, ten viskas neša gėrį. Ir ten viskas neša amžinybę. Ten viskas, kiekvienas daiktas neša žinojimą, ten viskas neša palaimą. Ten kiekviena džyva, net būdama smiltelė, jinai yra sąmoninga. Įsivaizduokit, sunku suvokti, kad tu su smiltelė gali kalbėti, arba su smiltelė gali jausti, turi jausmus. Čia smiltelė negali jausti, o smiltelė mes, jeigu pasiimtumėm iš jūros, iš kito smiliuko, smiltelė savo ančia, su jie nepakalbėsi, labai smiltelė. Iš tas matys, kad kalba su smiltelė, sakys, reikia vežti į smiltinę, reiškia, ten psichiatrinius namus, jis kalba su smiltelė, o ten smiltelė yra sąmoninga. Jinai visą pusiškai išreikšta, jinai turi tokius pat jausmus, kaip mes savo kūne. Tiek pat jaučia, tiek pat žino, ir tiek pat jai gera, jai nėra skirtumo, ko būti dvasiniam pasaulyje. Mes čia labai norim visko būti. Nori būti prezidentu, nori būti lektoriu, nori būti ant kažko, nori būti kažko. Tai nėra skirtumo, kur tu supranti, kad tu tarnauji Krišnai bet kokią formą. Va, čia mes kaunamės dėl, kad gautumėm tą geresnį kūną žmogaus čia. Kiekviena džyva atėjusi tą materialų pasaulį nori gauti šitą kūną. Nesąmoningai miršta, nes tik su šito kūnu gali va kažką svarstyti, filosofuoti. Iš šito kūno gali grįžti į dvasinį pasaulį, kitų negrįši. O ten dvasinė pasaulyje nebėra skirtumo, kuo tu esi. Tai mums sunkiai suvokiama. Mums atrodytų, kad tai nu žemiausia forma. Aš esu menkystė, jeigu būsiu smiltelė ar lapeliu ar dar kur nors. Ne menkystė. Tu taip pat išreikštus, tau pat tiek džiugu, reiškia kaip ir bet ko, turint ten kitą kūną. Ir tu nebesikauni ar to būtų tau vienodai. Va, kai nebėra priešingybių. Ir, reiškia, pravada sako, todėl iš visų pusių sklidė mokytų brakonų, ten ne bet kas. Mokyti brakonai, reiškia. Jie turėjo nu tą gilų žinojimą. Įsivaizduojat, ką reiškia mokytas brakonas. Jis mintinai gali deklamuoti kokį nori sanskritą. Šitai, bet kokius šventraščius, jis gali paaiškinti, kiekvieną reikšmę. Nu ką mes suvokėm dabar, jeigu žiūrint šitam laikotarpį. Savo kiekvienas sanskrito žodis turi 100 reikšmių. 100 reikšmių, kiek giliai. Kokiam kontekste turi žinoti, kuris panaudotas. Mes iš vis, jeigu taip žiūrint šitą laikotarpį, mes iš vis, jeigu įsigelbėjom, neturim apart švento vardo. Bet mes tik galim greitų su švento vardo, kadangi tu niekada neišmoksi to sanskrito, niekada nesuvoksi. Tu nieko nesuprasi, tiek nebebus mums gyvenimo, nebeužteks, kad taip išsimokint dvasę, kad mums tai pertiktų. Ten jau Vrindavane, kur gyvenate žmonės, jau jie savaime yra išvaduoti, jau tuose į toje vietoje jis gyvena, jis jau pelnė pagal karmą, jau jam lengva, ko jis bebūtų. Jis paskutinį savo gyvenimo etapą nugyvena. Mums gali atrodyti, kad ten jis menkystė, nikus,
jis kažkoks vežėjas, rikša dar kur nors, bet jis viskas ir jam jau užbaigtas tas procesas šitam dideliam pasaulyje. Mes net neturim šansų ten dar gyventi. Ir čia mes, nu, visai suspausim, mes nieko nebeišmanom. Ir ten tie mokyti brakonai, kaip pravada, sako, reiškia, jie laimina, reiškia, viešpatį, sako, jie atrodė, atrodo, tie žodžiai prieštaringi, kad jie buvo skirti absoliutui. Tačiau prieštaravimuose nėra nieko, reiškia, keisto, yra transcendentalus. Ir čia, sako, viešpats vadinamas kartais, kaip pavyzdį, kur pada priveda vagišim, vagišim, reiškia. Ir, sako, savo, tarp savo tyrų baktų jis pagrasėjo Mahana Čoras vardu. Tarp savo tyrų baktų. Moha Čorana Čora. Tarp kitų jis nepagrasėjo. Jam sakykime, kuravai prikaišydavo, nu, kad jis vogė ten vaikystėje. Kas, jis sako, iš vis Krišna yra, nu, jis vogis. Jis vaikystėje jau sviesta vogė. Bet tas vogė, reiškia, tik baktai supranta, ką vogė. Kas būdavo, reiškia, su Krišna, kai Krišna buvo 2-3 metų, reiškia, jo visas gyvenimo etapai suskirstyti kaip ir metais, reiškia, išnagrinėjai. Tai baktai išnagrinėjo kiekvieną jo gyvenimo etapą, nuo pat atsiradimo, nuo to, kai jis atėjo ir jau atėjo, sakym, Putana, jam bandė Putana nužudyti, reiškia, pamena mane, kad kams atsiuntė didelį raganą, ne, kurie apsimetė tyriausia, kaip ir, nu, moteris ten, kaip pamatė, jie galvoja, kad šiandien Deivė nužengė kažkokią, nu, apsarą iš dangiškų planetų, kad atėjo Krišnos aplankyti, jie laisvai praleido. Nei Rohini, nei Mamoje Šudo neprieštaravo, kad paimtų kitą moteris ant rankų į kūdikį, neprieštaravo, tik jinai atrodė, tai yra tie graži, tokia, reiškia, išvaizda pakeitė, turėjo galias. Tai va, visą tą etapą, tyri baktai susikristų iki pat Krišnos išėjimo ir išnagrinėja, nes tai teikia nektarą, tai yra jo lilus. Kiekviena ta aplinkybė kažką tai išreiškia, duoda mums, kad mes atrastumėm, ko mes ieškom. Vienam to reikia, vienas baktas, sakykime, mėgaujasi to, kad jis džiaugiasi, kai mato, kai kūdikė paima, sakykime, tą Putiną ir paskui, Krišna, kai jinai, sakykime, duoda pieną į Krišną iščiulpia visą jos gyvastę, ne, atsigauna, tai kokią matą čia dar, kur jinai patiria, nu, transcendentinį tą skonį. Kitiem reikia žiūrėti, kaip Krišna va gano tos veršikus, arba kaip karės gano. Kitiems reikia jį pamatyti, kaip Arjunos vežėjo. Kiti žiūri jo rasos šokį. Kiti dar kažką žiūri, nes čia dvasinis pasaulis. Čia jisai. Taip jį gali pažinti, pajausti jo gilumą, suvokimą. Ir čia tas Krišna, reiškia, Mohana Čora, 2-3 metai. Dar jisai mažas. Bet ką jis daro? Jis ką daro? Jis eina su Balrama, reiškia, vagė sviestą ir jogurtą. Iš kaimynų. Sako, nu, joks vagis neaugia iš kaimynų, nu, nieko, nes, nu, susiteps reputacija. Nes, sako, aš kaime kaip gyvenau, teko gyventi, reiškia, nu, visai kitas gyvenimas negu mieste, jeigu jūs gyvenate, reiškia, kaime. Ten visai kiti papročiai, kita gamta, visa kita. Tai sakydavo, net lapė šalia esančio kaimo, jeigu yra vola, neina vokti nais. Neina vištų vokti, taip sakydavo. Kad lapė nevogi reiškia iš šalia esančio kaimo, nes jeigu kažkur miškelis šalia kaimo, eina į kitą kaimą. Nes jie gėda, nes jie suras kaimiečiai reiškia iškrapštys šitos sulos, nu kaip jie nebus kur gyventi, iš vis. Nes lapė pasidaro visada dvi olas. Vieną išlysti, kitą atsarginį, kad pabėgti galėtų. Ir žmonės, kai dina medžiotojai, reiškia vieną olą užkiša, reiškia, ir ten, tokį, nu, tą užkiša, ten padėga dar šiaudus, kuris prikišė. Ir lapė visada bėga arba para tą atsarginį arba pagrindinį išlenda ir ją tada pagauna. Gali maišą turėti arba dar kažkokį sietą, tu jinai pat išbėgs. Ten pradėk dūmyti vieną tą, jinai išbėgs. Taip tą vagį pagauna. Ir va, net kaimiečiai niekada, nu, matėjau gyventi ten kaimynai tokie vokdavo, reiškia, tai jie, nu, mano mama tengi, tai sakydavo, va, eina ten kitur vagį, reiškia. Mūsų, sako, svagūno ar kažko nepavoks, nes žinosi, kad čia tas, savo neima. Bet čia Krišna eina pas savus, visus, pas kaimynus eina apvogė. Visur, reiškia. Ir kas svarbiausiai jį pagauna. Pagauna kaimynai, reiškia, tuos matai, džigopės, pagauna. Ir Krišna nesigėdinamas taip, reiškia, apsidrakštas jogurtu, kaip vaikai, žinot, jis sutepia. Nu, nėra tas profesionalus vagis, nu, jis įtepia jogurtu šitai, viską ant lūpų, net nulupia, jis sako, aš nevogiau, aš neėmiau nei jogurtų, nei ką. Ir jos paima atitempę Krišną, reiškia, su Balrama pas mamą išodų ir sako, va, vagis, mes jį pagavom.
Ir mama žiūri, reiškia, į Krišną, Krišna, kol yra gopės nesiteisina, kai gopės išėna, jis mama išrodo ir sako, jūs pačius mane ištepė. Jūs mane ištepė, vato jogurtų nusvietų, sako, aš nevogiau. Nevogiau ten, man jis nebuvo, viskas nebuvo. Kodėl Krišna vagė, kodėl eina va tą jogurtą vagė, kol dar maža, dar tos gopės nepykto, jeigu jis vogtų pats vagė, bet pamato, kad jis dalina beždžionėm. Čia iš visų, žinot, nu, sako, pats nevalgai, dar beždžionėm išdalinai, žinot, kaip kartais mamos pyksta, kai vaikai, joms duoda mamos labai savo vaikus myli, duoda sausainį, saldainį, jie nuneša, vaikai dažniausiai nėra pavydus, jie išdalina draugams, ne? Išdalina, jiems ta, vaikams tokia širdis atvira, nu kaip jis dabar čia valgys, nu, nes vaikas tyras, dar nesuteptas, ir mamos galvoja, nu ko jis dalina, aš ją vos nupirkau ten, aš taip žinau, anksčiau, reiškia, kai kaime gyveni, ten nebūdavo tais laikais nieko, mamos kažkam duoda ir sako, aš tau nupirkau, kodėl tu dalini, vaikas negali nedalinti, jis tyras, pas jį nėra tos sąlygų, tos trys gunos dar nesuvaržia, dar neišmanimas, reiškia, nesuvaržo, kad aš nedalinčiau. Aistra nesuvaržo, kad tik man būtų, nes žmogus, kur viena gaistro, jis nori tik man. Jis nenori, arba jeigu jis duos kažkam, jis nori gauti. Ir vaikas nemato, jis dalina, va, tu jis greit gali išdalinti iš karto. Pridėk vaikas išneš viską, žinai, prie jis tuščias, pats gerai, kad jis nevalgės. Tokia tyra širdis. Ir čia, kai pamato, kad, reiškia, šitos gopės, kad Krišna dalina beždžionėm viskas, jos jau supyksta. Ir atbėga, sako, jis ne tik valgo beždžionėm išdalina. Jis sako, ne tik valgo, bet dar, nu, nežinau, ką daro, dar, sako, ištepliuoja viską, primėtų. Ir ką jūs tada daro? Jos paima podus kabina aukštai, kad vaikas nepasiektų. Tačiau Krišna pastato lentą, lipa ant stalo, ten, reiškia, su pagaliukų daužo, pradaužė, žinot, jogurtas bėga, ir kai tu neapsaškysi, tu tik nesuvalgysi. Tu apsitaškaisi, mozė viskas, reiškia, viskas. Ir jo vėl gupės gaudo, reiškia, Krišna vis vėl bėga, vėl pagauna, vėl seinas, vėl, sako, mes jį pagaunam. Krišna apvogė visas kaimynės, visas. Ir mama išrodo galvoja, o gal jis nevogė? Nes, gal jis nevogė, kodėl tuos visas vagė, sako, pas mane jis nevogė. Jis pradėjo galvoti, pas jai iš jis kilo įtarimas, sako, gal mūsų pienas prastas, sviestas prastas, nes jis iš mūsų nevogė. Gal pas mūsų tas sviestas rūgos, jis nebeskanus, gal jis rūgės, jinai paskui pati ragauja. Žiūrėjau, gal jis kažkoks nevykęs, nes vaikas mūsų reiškia nevalgo, eina pas kaimynus, vagė. Žinot, mamos pasitikrina. Jūs kažkas ne taip, reiškia, Krišna, kodėl tu mūsų nevalgai? Krišna, aš sako, aš ir ten nevalgau. Nu, jūs prisigalvoja, sako. Paskui, kai gopės, reiškia, bet gopėm patinka, kai Krišna neteina, 2-3 paras, nevogė pas juos, jūs ateina pas mamą išrodo, sako, kažkas atsitiko, kur tavo Krišna? Jūs neteina pas mūsų, reiškia. Man sako, tai jūs pačius skundytės, reiškia, kad jūs vagė. Jūs sako, tie, kur vagė, sako, mes, nu, čiagi žaidimai, sako, nu, mes negalim vietų būti. Išleistų tą Krišną nešaukant, jūs sako, nemuš, jeigu jis ateina, tačiau vėl ateina, vėl jūs pagauna. Jūs atkada dar sako, maža vis, uždarom visur, sako, tamsu, bet esant, sako, papošlą ant jo kūno, apsišvečia kaip su prožektoriais, jis mato naktį kaip fokti. Nuimk, sako, tos, reiškia, papošlus. O Krišna su papošlas, jis vaikšto, reiškia, apsišvečia, jam nereikia, kaip pas mūsų elektros, prožektoriais mato. Reiškia, tuo metu kaime, supraskime, elektros nebuvo, kaip dabar. Tamsu, visi žmonės natūraliai gyveno, saulė pateka visi keliasi, saulė nusileidžia visi eina miegoti. Nebuvo nieko, viskas labai paprasta. Supaprastintas gyvenimas, išaukštintas mąstymas, tai nu, mes nesuvoktumėm net, nu, kaip čia gali būti, kaip ta civilizacija, viskas paprasta. Ir dabar, kai važiuosit pro Vrindavaną, pamatysit net lauke po šiai dienai, iš tų namukų, nors jau yra kai kur asfaltai, kai kur reiškia žvirkelis, kaip žmonės įsineša paprastas lovas, jos gan trumpas, aš taip pasižiūriu, kad jis kaip ten reiktų miegoti. Reiškia, keturi tie pagaliai surišti dažnai būna kojos ir ten perpinta. Reiškia, atsiprašau, kaip virvelim tas perpinta, reiškia, ta vieta, ant kurio žmogus miega. Suprantat? Ir viskas, jisai ant tos perpintas siūlais, va tą pagrindą, čia pas mus būtų lenta, ar dar tvirtai, tai būtų ten supinta. Supinta, tos vietos atsigulį ir kažkokia tik tai, nu, tą apsiaustą, va šitą, va tą užsimėti tokią. Ir būtų taip žmonės miega, laukiai įsirešia. O šiai dienai paprastas gyvenimas. Viduj matai, kaip jie ten gyvena, reiškia, labai paprastai, ten nieko nėra. Tuščia kaip taisyklė būna. Lova ta lauke arba viduj ir viskas. Ten nu, labai nedaug. Muliniai indai. Ir dar kažkas paruošti maistui. Viskas. Nėra kaip pas mus. Vat, daikta iš lietuvai, ten dar. Nu, pažiūrėkim, kiek daiktų pas mus. Kiek tų rūbų, kiek dar, kunus batų, mes nepraeinam. Mes dedam žiemai, dedam vasaram rūbus, drabužius, tam batus, nežinau, įrankių, kiek visko. Oje. Viskas labai paprasta. Tai gal vienas peilis pas mus 10 peilių.
Pas mus dešimtų, sakykime, reiškia, yra pėlių atsipjauti šakučių, šaukštų, ten nieko nėra. Taigi paprastas, net šaukštų nebūdo. Paėmė, va, paplotėlį į tą iškėpę, molinės indelį su to valgai, reiškia, paplotėlį, vietoj šaukštų. Šaukštų net nebūdo. Jūs suprantat, koks gyvenimas? Mūsų nesu, pas mus patidarykime, kiek šaukštų yra. Kiek šakučių, kiek pėlių, kiek končelų visokių ten mušti. Pasmeik, pramonė prigaminavo tokių visokių dydžių, reiškia, ten, nežinau, karvių gali pasmeikti, tokių visokių iešmų, dar kažkur. Va to ne visų nėra, paprastas gyvenimas. Moliniai tik indai, kuriuose laiko, o moliniam indam asuoti, žinom, net pienas nerūksta, jeigu molinį supilsi. Reiškia, skonis natūralų išsaugo. Viskas, labai bandykit, turėkit, mes dabar net nežinom, mes supilinom į plasmasinį, metalinį kažkokį indą. Būdavo moliniai, aš pamenu, kaime, močiutė atneša molinį. Ten, reiškia, kažkokį asotį įpila pieno į skanos, šaltas visus. Molis išlaiko tą savybės. Va toks gyvenimas paprastas. Ir va krišnalai vagė. Kodėl jis vagė? Kamgi tos vagystės reikia? Iš tikrųjų jisai visi atsidavė džiaugiasi, kai jis vagė. Iš tikrųjų jis vagė mūsų nuodėmis. Krišna yra vagys mūsų nuodėmis. Mūsų tų materialių nuodėmių, tų mūsų, ką mes, reiškia, pridarom blogų savybių, jisai pavogė. Ir gobės be jų negali būti, jos laukia, kada jis ateis pavoks. Jis pavogdamas, kas yra, sakėjim, materialų, duoda transcendinį skonį, gražina transcendinės dovanas. Ir Krišna sako, atsiduok man ir aš, reiškia, paimsiu visas tavo nuodėmes, išvaduosiu tavęs nuo nuodėmių atoveiksnių. Įsivaizduoju. Kas gali daugiau mūsų, kur mes rasim tokį vagį, kuris prisimtų visas mūsų nuodėmes. Krišna gali per vieną mūsų gyvenimą priimti visą, ką mes pridarėm amžinybę. Krišna sako, net brahmanų žudikui, net nu, didžiausia, kaip ir didžiausias nusidėlis brahmano žudikas, ar ne, jeigu žiūrėti. Arba ten žmono žudikos, motino žudikos ir tą priimsiu, viską, tu man tik atsiduok. Tai kur rasim tokį tokia asmenybė, tokia valstybė, arba tokia santvarka, arba tokius įstatymus, kur viską atleistų. Kur viską atleistų. Tau neprikaišytų. Jis tik sako, atsiduok. Kaip atsiduot? Labai paprastai. Atsiminti jį, apie jį galvoti, jį matyti, jį ragauti, apie jį kalbėti, jį liesti, pasieiti. Vat ką turim penkias jusles ir protą atiduoti jam. Jam atiduok. Bet žmonės bijo, žmonės nori išbūti, nu, nori savo pasilaikyti. Niekas nenori to atiduot, ką turi savyje idėją. O tai kai Krišna yra Mahana Čora, mūsų nuodėmių vagis. Ir suvokti jį, suprasti, reiškia, gali tik tyliai atsidavę. Didieji Ačarijos bandė išnagrinėti, reiškia, jų lylas, jų savybės, aprašo, reiškia, tik aprašo, kad Ananta Šeša, sakykime, kuris laiko visą šitą materialų pasaulį, sako, tūkstančiai galvų negali apdainuoti net vienos lylos. Net vienos lylos negali apdainuoti, reiškia, per dieną, ką Krišna yra padaręs. Tūkstančiai galvų užlovina jį ir negali pasakyti, visko atskleisti, koks yra Krišna. Ir va, jis ateina į mūsų gyvenimą. Ateina per šitą va, Šrimad Bhagavatam, per murtį, per šventų vardų kartojimą. Ateina jisai per tos, kuriuos mes čia sutinkam kiekvieną dieną, nes kiekvieno mūsų širdyse jisai yra kaip paramatma. O kiekvienas, kiek mes apsivalom, tiek mes galim pajausti Krišną. Kai žmogus apsivalęs, kaip sutinkam dvasinį mokytojų, žiūrėk, mes negalim be jų būti, nes jame yra Krišna, jis Krišnos kaip ir ekspansija, reiškia, atsiskleidžia, galim pajausti koks Krišna, dėl to taip mums norisi matyti dvasinį mokytoją. Tiek šilta, tiek geras su juo būti, nes jis išreiškia Krišnos švarumą. Atrodo, paprastas žmogus, kas nors pamatytų, reiškia, bet yra nepaprastas, jis įdomus kaip ir pašnekovas, jis įdomus bendrai kaip asmenybė. Jis atrodo gražus net, bet nes labai patrauklus, nes turi Krišnos savybės. Va, kaip įdomu. Tai šito išlokoj, reiškia, tie palaiminimai skirti tam aukščiausiam viešpačiui, reiškia, tam absoliutui, kuris dangstėsi žmogaus išorė ir kuris, nu, suklaidino daugybę abachtų. O bachtai, jį suprato, kas jis tai toks. Bachtai garbinu. Pandavai, žiūrėkit. Kumti, Draupadi, reiškia, jie atpažino, kad čia Krišna aukščiausias dievo asmuo.
Ir be jo negalėjo būti nei sekundės. Mes jau skaitėm, kaip Kuntė meldė, kai Viešpats išvažiavo, kad nepasiliktų, sako, tu duok man sunkumo, kad aš galėčiau tave šauktis, kad aš negalėčiau tavęs užmiršti. O mes atvirkščiai prašom, Viešpatie patrauk sunkumus. Šitie patrauk. Jis duoda mums sunkumus kaip švitrinį popierį, kaip ferim apsivalyti, o mes sakom patrauk. Bet kai jis patraukia sunkumus, mes dar labiau klimstam šitoj materijoje, mes dar labiau prie jūs prisirišam. Mes nesuprantam, kad tie sunkumai, kurie sutinkame mūsų kelyje, jo malonė, jis duoda, kad mes greičiau išplauktumėm iš to, atsikratytumėm, kad čia nenorėtumėm būti, o mes norim čia džiaugtis tą materiją. Pažiūrėkit, kaip sunku gyventi. Aš kiekvieną dieną sutinku žmonės, kuriems blogai, kurie dūsta. Vienas kitą dusina, smaugia. Tiesiog kartais šeimuose net vyras ir moteris įsikabinę į gerklę, reiškia vienas kitą dusina, ir nė vienas nepaleidžia. Čia labai sunku. Arba aplinkybės dusina kiekvieną iš mūsų. Mokesčiai, valstybė, tos kūno problemos, reiškia. Kitos problemos, pastoviai dusina. O Krišna sako, sugrįžk, kad mes, tau nereikia to. Nereikia, čia tas neduos tau laimės. Čia nepasitenkinsi. Tai va toks Krišna. Ir Krišna Prabhupada sako, absoliutus Dievo asmuo, todėl jam pritinka viskas. Ir nepaisant visų prieštaravimų, jis lieka aukščiausias Dievo asmuo. Sunkiai suvokiama. Krišna dar daugiau, jis pavogė sviestą ir jis dar prišlapina. Jis paima, sisius padaro. Jis tiesiog Dievo asmuo, sisi padaro. Va čia prieštaravimai. Įdomu, ne vaikas padarytų mums, sakyti, ką čia padarai sisis? Nu, bet Krišna padaro, visi džiaugiasi. Ir niekas nesupras, apart Jurbaktų, kad jis va taip čia žaidžia. Kažkai nieko materialaus nėra. Nežiūrėkim tai materialiomis akimis, pažiūrėkim giliau. Suvokim, kad jam jį ribotų, jeigu jis negalėtų to ar to. Mes jau apribotumėm jį. Jis nebūtų absoliutas. Jis būtų toks kaip mes. Reiškia, jis nebūtų Dievo aukščiausio Dievo asmo. Užtat ką jis padaro tokio, kas kerdasi su mūsų logika, tai kaip tik jį atskleidžia, reiškia, padaro jį didinga, gilų, neturinti ribų. Mums tai neišeina, mums tai yra nuodėmė. Viską, ką mes darytume, mes negalime pamėgdžioti. Mums net neišeitų, būti savimi natūraliai, natūraliu, tokiu tą padaryti. Net neleistų mūsų tas protas, o viskas. Ir mūsų tai baustų, kaip Prabhupada sako, čia vagi, čia nubaustų. O jų niekas negali nubausti. Ne tai, kad ten niekas nepagaus, bet absoliučiai, kad jis savęs neriboja. Ir žmonės dažnai sako, va, kodėl Dievas sukėlė karą, Dievas nesukėlė karą, mes patys sukėlėm karą. Tačiau jis nori žmonės, kurie daryti karą, jis leidžia. Jis toks maloningas, nes leidžia kiekvienam iš mūsų patirti tai, ką mes norim. Skonis patirti. Nori to imk. Jis toks maloningas, kad duoda mums viską. Nori žmonos imk, nori vaikų imk, nori mašiną imk, pabandyk, pažiūrėk, kad čia yra laimė. Bet paskui, kai išbandai to skonį, žiūri, kad čia laimės nėra. Štai ir sako, jis atmesk viską. Atmest net visų religijų atmanas, visas religijas, jis sako, atsiduok man. Atsiduok man, vakai sirkviečiai. Hare Krishna.